Šiandien jums papasakosiu apie automobilį, kuris galingiausiai savo versijoje nuo 0 iki 100 km per valandą įsibėgėja vos per 2,1 sekundės. Ir tai padaro ne riaumojančio V8, o mažyčio elektrinio varikliuko pagalba. Kartais ir dviejų. Ir aišku, automobilis, apie kurį aš kalbu, yra Tesla Model S. Įdomus faktas, Tesla pagamino 4 automobilius, kurių pavadinimai yra Model S, Model 3, Model X ir Model Y. O koks žodis susideda iš šitų simbolių, matote štai čia. Nuo Model S, kurį išbandome šiandien, yra pagamintas 2018 metais. Automobilis neturi vidaus degimo variklio, tačiau turi 315 arklio galių. Pavarų dėžės jis taip pat neturi, išmetamo CO2 taip pat neturi, o varantė šis galinė. Vadinasi, variklis tik vienas. Tai yra pirmoji ir vienintelė Model S karta. Šis automobilis buvo pradėtas gaminti dar 2012 metais ir gaminamas iki šiol. Tačiau gamintojai išleido net du atnaujinimus, vadinamus faceliftus 2016 ir dar visai nesenai 2021 metais. Nuo Euro NCAP saugumo testuose šis automobilis pelnė visas 5 saugumo žvaigždutes iš 5 galimų. Šioje vietoje įprastai pasakoju apie automobilio variklių gausą. Tai šį kartą gali būti vienas arba du varikliai. Abu bus elektriniai ir tai dažniausiai priklauso nuo varomos ašies. Jeigu automobilio Teslos varomo ašis yra galinė, vadinasi elektros variklis bus vienas šalia galinės ašies. Jeigu varomas visais ratais, bus du elektros varikliai po vieną kiekvienai ašiai. Na, o gale štai tokiame modelyje sviruoja nuo vos 302 iki net 1020 arklio galių Tesla Model S Plaid versijoje. Toks modelis galėtų turėti net 6 skirtingos talpos baterijas, kurias pabandysiu išvardinti. Tai 60, 70, 75, 85, 90 arba 100 kWh. Mažiausiai atstumą nuvažiuosit logiškai su pačia mažiausia 60 kWh baterija, teoriškai jis galėtų siekti apie 330 km. Didžiausiai atstumą nuvažiuosit žinoma su 100 kWh baterija ir jis galimai, teoriškai bent jau siekia 650 km. Tačiau šie skaičiavimai yra pateikiami VLTP, kas yra matuojama idealiomis sąlygomis, plus turėkite omeny, kad pirkdami naudotą automobilį turėsite šiek tiek sumažėjusios talpos bateriją, tai realiai nuo nuvažiuojamo atstumo siūlo nusimesti 20-25%. Autoplius.lt portale šiuo metu iš tikrųjų yra gan nemažai Model S skelbimų, galima rasti nuo pačių seniausių iki beveik naujausių metų, nuo mažiausių baterijų iki didžiausių baterijų. Aišku, jeigu ieško, turėkite omeny, kuo geresni metai ir kuo didesnė baterija, to aišku ir kaina bus didesnė. Apie Teslos dizainą sklando įvairiausių kalbų. Vieniem automobilis gražus, kitiem negražus, treti jį tiesiog heitina, nes nemėgsta elektromobilių. Man prisipažinsiu, reikėjo truputėlį pasipratinti, bet iš esmės kėbulas man patinka. Man patinka, koks jis aptakus ir aptakumas yra padaromas dėl geresnės aerodinamikos, dėl mažesnio vėjo pasipriešinimo. Ir ilgą laiką tai buvo pats aptakiausias automobilis pasaulyje, turintis koeficientą 0,208. Ir tik visai nesenai, 2021 metais, šį automobilį aplenkė naujasis Mercedes-Benz EQS. Pažiūrėsim, gal kažkas aplenks ir jį. Pasižiūrėjus iš šono, puikiai matosi aptaki, kaip minėjau, labai kėbulo forma. Kėbulo ilgis 4,98 m, tai yra vienas ilgiausių mūsų gatvėse važinėjančių sedanų. Iš detalių man labiausiai akis krenta originalus Tesla 21 colio ratlankiai. Toliau turim štai tokias chromuotas rankinėlės, kurios sulenda į kėbulą, na, dėl ko gero geresnių aerodinaminių savybių ir prie štai taip išlenda. Ir aišku, dar kaip visada pagirsiu langus, kurie neturi rėmo. Na, o gale viena chromo juosta su vieno garsiausių mūsų eros išradėjų pavardė, du siauri žibintai, du atšvaitukai ir viskas. Nieko nereikalingo. Man patinka. Tesla Model S galima krauti trimis būdais. Pirmas būdas iš rozetės, kurią turit namuose, 220 V. Problema ta, kad per valandą tokiu būdu automobilis pasikraus apie 6-7 km. O aš galiu nueiti 6-7 km per valandą, tai tas pakrovimas tampa, na, šiek tiek beprasmis. Antras momentas, galite krauti iš namuose įsirengtos įkrovimo stotelės, kuri, na, dažniausiai krauna apie 11 kW galę. Tokia galia, štai tokį automobilį su 75 kWh baterija, kokį turime šiandien, pilnai nuo 0 iki 100 pakrausit per maždaug 7 valandas. Ir jeigu pasitaikytų kelyje viešo įkrovimo stotelę, galite tokį automobilį krauti ir ten. O jeigu ta stotelė atiduoda 250 kW, tai štai tokį automobilį nuo 0 iki 100 pakrausit per maždaug, na,
40 minučių, kas mano galva yra tikrai neblogas rezultatas, nes po jų galėsit važiuoti virš 300 km. Atsisėdus į interjerą sudėtinga nevartoti žodžio minimalizmas. Viskas atrodo gerokai kitaip, nes nei iš tikrųjų mes esame pratę matyti. Mygtukai vos keli, keli ant vairo, keli ant durų. Durų esantis mygtukai yra pasiskolinti iš Mercedes-Benz. Pats salonas tamsus, nors Tesla savo klientams siūlo ir šviesų saloną. Turime juodų blizgių apdailų, turim keletą sidabrinių apdailų. Man vaizdas bendras iš esmės patinka, bet pažiūrėkim kaip kokybė. Na, duris taip sąlyginai turi truputėlį minkštumo, niekas netraška. Čia yra minkšta, bet turim štai tokį judantį daiktą. Čia medžiagų kokybė, na, jau nebeturėtų būti tokia minkštai, tokia ir nebėra, bet apatinė dalis, ko gero, yra minkštesnė nei daugumos automobilių. Bet dabar parodysiu štai tokį dalyką. Centrinė dalis juda visa ir dar labai nemaloniai traška. Kalbant apie sėdynės, tai visų pirma man jos gražios. Atrodo, kad jos būtų tokios, na, lyg truputėlį išimtos iš sportinio automobilio, įdėtos čia ir truputį paminkštintos. Nes jas iš tikrųjų minkštos, bet nėra per minkštos, nėra kad įkriščiau į fotelį. Truputėlį prilaiko į šonų, aišku, jos valdomas ir elektra, kaip ir dauguma dalykų šiame automobilyje. Atsistumti jas galima labai toli, lygiai taip pat elektros pagalba galima pasikelti ir pasistumti vairą į priekį, tai tada vietos atsiranda net labai labai dideliam žmogui. O geriausia tai, kad šildomas ne tik vairas, bet ir visos 5 sėdynės. 5, Karlai, 5. Kartais atsisėdus į automobilius, jeigu žiūrit mūsų apžvalgas, atsimenat, kad sakau, kad multimedijos nesinori vadinti multimediją, noris vadinti mageliu. Tai šį kartą multimedijos nesinori vadinti multimediją, nes čia yra kompiuteris. Čia yra tiek įvairiausių savybių, čia reguliuojasi viskas, nuo važiuoklės iki įvairiausių elementų. Tai dabar pabandysiu jums parodyti keletą įdomesnių. Pavyzdžiui, yra toks režimas, kuris vadinasi Dog Mode. Paspaudus tą mygtuką, automobilyje pradeda pūsti būtent tą temperatūrą, kurią jūs nustatėt ir nesvarbu, kad laukia yra 25 ar 30, automobilyje bus visada gaivu, jūs būsite išėjęs, automobilis bus užrakintas ir šuo jausis labai labai maloniai. O jeigu dar paliksit atsigert, tai iš vis būsit nuostabus šeimininkas. Jeigu, pavyzdžiui, norit įsijungti savo automobilio žibintus, turit eiti į pagrindinį meniu, controls, tada spausti įjungti žibintus, tada atskiras yra mygtukas, kur galima užlenkti savo vidrodėlius ir lygiai taip pat netgi ir čia atsidarinėja liukas. Pavyzdžiui, aš jį atsidarysiu 25%. Lygiai taip pat ekrane reguliuojasi ir automobilio važiuoklė. Paspaudžiu ant suspension, ne pats greičiausias ekranas atsiverčia ir aš galiu pasirinkti 13, 14, 16 ar 17 cm noriu, kad būtų mano automobilis nuo žemės. O jeigu laukiat žmonos prie parduotuvės, dar galit ir pažaisti žaidimą su savo Tesla, tik aš aišku jo nelabai moku žaisti, bet vis tiek smagiau negu šiaip laukti. O šaltą žiemos dieną galėsit pasišildyti prie židinuką. Turėsit ne tik tai gražų vaizdą, bet ir jaukų garsą, o iš pūtimo angų pradės pūsti šiltą ir lengvą vėjelį. Ir dar vienas malonus protingo automobilio elementas yra tas, kad jums praktiškai nereikia raktelio, čia nėra jokių start-stop funkcijų ir taip toliau. Ateinat prie automobilio, jis atsirakina, atsisėdat, paspaudžiat drive ir važiuojat. Sustojat, paspaudžiat parking, nueinat, automobilis pats išsirakina. Mažiau rūpesčių. Galinio vaizdo kamera yra ryški, kokybiška, sukiojant vairą sukiojasi ir juostas, iš visų pusių yra parkavimo jutikliai, artėjant prie tam tikros kliūties, jutikliai truputėlį išsilenkia, kad jum, na, nupieštų šiokį tokį atstumą. Ir aplink visą automobilį yra ir dar daugiau kamerų, kurios skirtos, na, labiau ne parkavimus, o nuo vagių. Jeigu kažkas pradėtų laužtis į automobilį, jos iš karto pradėtų filmuoti besilaužiantį žmogų. Moralas – nevok Teslos. Kalbant apie klimato kontrolę, tai pagrindinius rodmenis, tai yra temperatūra, visada turėsit čia, ją galėsit nusireguliuoti ir važiuodami, bet jeigu reiks papildomų nustatymų įsijungti sėdynių, vairo šildymą ar padidinti pūtimo intensyvumą, teks eiti į pagrindinį klimato kontrolės meniu ir jau čia galėsit viskas susireguliuoti papildomai. Bet ką noriu pasakyti, tai kad, na, lyginant šį automobilį su kitais automobiliais, kurie klimato kontrolės valdymą turi ekrane, tai čia viskas yra pakankamai patogiai padaryta. O geriausia tai, kad ekrano jutiklis reaguoja jūsų ranką, netgi jeigu esat su pirštinė.
Vairuotojo ekranas taip pat yra skaitmeninis. Čia visada matysit tris duomenis. Važiavimo režimą, greitį, na ir savo sąnaudas kilovatvalandėm. Kitoje pusėje galėsit pasirinkti, ką nori. Ar matyti, kas groja, ar matyti navigaciją, ar matyti dar kažkokius tai nustatymus. Ir nepaisant to, kad čia mygtukų nėra daug, valdymas pakankamai paprastas. Pats vairas iš tikrųjų man patinka, jis gal kiek ir storokas, tai tas gali užkliūti kai kuriem vairuotojams. Mygtukų nėra daug, jis atrodo gražiai, kaip minėjau, šildomas, tai iš esmės viskas su juo tvarkoja. Už jo yra dvi rankenėlės, kurios bene reguliuoja vienintelius dalykus, kurie nereguliuojam ekranu, tai pavaros perjungimo svirtis, na ir dar vienas svirtis skirta posūkiam ir valytuvam. Abi šios svirtelės, kaip ir langų mygtukai, yra pasiskolinti iš Mercedes-Benz. Dabar dėtuvės, kurių šiame automobilyje tikrai nėra daug. Kas keisčiausia, duryse nėra jokios dėtuvės. Atrodo, durys storos, tai lyg ir būtų galima bent mažytę dėtuvėlę padaryti. Čia nieko nėra. Čia turim dėtuvę, kuri yra priekyje labai gili, o viduj turim dar ir štai tokius dalykus, su kuriais galima nusireguliuoti, kokio dydžio mes podelį čia dėsim ir jį susispaus, tai yra ganėtinai patogu. Tada turim vieną dėtuvėlę čia 12 voltų jungtis, 2 USB jungtis ir vieta, kur netelpa mano telefonas. Aišku, tas telefonas telpa štai čia, bet nuspaudus akceleratorių, ko gero, būtų štai taip. Šioje vietoje turim 2 podelių laikiklius, kur išsistačius savo podelį, ko gero, važiuodami pasisukę su alkūne, tiek šteltume per tą podelį ir kava visur išsipiltų. Ir dar turim mygtuku atsidarančią dėtuvėlę štai čia, kur, na, nėra per daug vietos, bet kažką tikrai įsidės. Tiesa, kiekvienose durise yra, na, štai tokia simbolinė dėtuvėlė per brūkšnelį rankeną, kur telps mažytis daikčiukas. Dabar pažiūrėkime į vietos kiekį gale. Pradėsiu nuo to, kad nelabai patogu įlipti dėl štai šios vietos ir aš tiesiog trenkiu savo užpakalį ten kiekvieną kartą. Toliau, lipus. Na, mano sėdėsena pakankamai statinės, dugnas yra aukštai, tai keliai štai taip išsilenkia, bet negaliu sakyti, kad labai nepatogu. Pats už save sėdžiu, o vietos mano kojom tikrai užtenka, mano galvai, na, sakykim, per centimetrą, bet vis dar užtenka. Už sėdynių dėtuvėlių mes neturim, turim 2 USB jungtis, 3 sėdynės, kaip minėjau, visos šildomos ir ko gero, žinokit, net vidury galėčiau sėdėti pakankamai patogiai, jeigu, aišku, mano šoniniai keleiviai nebūtų labai dideli. Porankio mes čia neturim, turim ISOFIX tvirtinimus, kurie labai giliai sukišti, tai vaikišką kėdutį įstumt bus pakankamai sudėtinga. Na, o langas atsidaro beveik iki pat apačios. Tesla bagažinės talpa 745 litrai. Jinai milžiniška ir vienareikšmiškai yra savo segmento lyderis. Pavyzdžiui, Mercedes-Benz EQS bagažinė 610 litrų, tuo tarpu Polestar 2 vos 405 litrai. Štai čia turim tokį labai lengvutį bagažinės uždangalą, kurį mano kolegė dabar perims. Turim dvigubą dugną, kur yra žiauriai daug vietos ir galima įsidėti labai labai daug daiktų, kai kuriuose modeliuose čia atsilenkia papildomas 2 sėdynės, kur, na, gal kokie 2 vaikai ir tilptų. Toliau, turim vieną dėtuvę šone ir viskas. Tada atlenksiu dabar sėdynės, kad bent jau pasižiūrėtume, ar susidaro kažkoks tai kampas. Tai, na, kampas susidaro, bet nedidelis, bet kokiu atveju stumt krovinį bus sudėtinga, o jeigu norėsi čia pasnaust, tai teks kažką pasitiesti. O kadangi čia elektromobilis ir priekyje mes variklio neturim, dar turim ir bagažinę priekyje, vadinama Frank. Priekinė Teslos bagažinė yra 150 litrų talpos ir ko gero, kaip kiekvienas save gerbiantis elektromobilio vartotojas, čia tiesiog vežiuosite savo laidus. Jokingiausia dalis ta, kad jeigu, pavyzdžiui, priekiniai bagažiniai užstriktų jūsų vaikas arba katinas, čia yra mygtukas, kurį paspaudus galima atsidaryti šitą bagažinę iš vidaus. Absurdas. O dabar iš šio lapo jums perskaitysiu dažniausiai Tesla Model S pasitaikančias problemas. Pasitaiko MCU, medija valdymo bloko gedimų. Apie tai, kad genda valdymo blokas, indikuoja tokie veiksniai kaip dažni sistemos perkrovimai, Bluetooth ryšio problemos ar stipriai sulėtėjęs veikimas. Vienas dažniausių gedimų – adaptyvios pakabos valdymo problemos. Ši problema dažniausiai pasitaiko nuo 2012 iki 2017 metų pagamintiems modeliams. Taip pat pasitaiko jutiklinio ekrano gedimų. Laikui bėgant pageltonuoja ekrano kraštinio, o po ekranu susidaro oro burbuliukai. Dar viena problematiška vieta – durų rankenos. Kartais jos tiesiog neišlenda arba nesulenda atgal į duris. Tačiau yra pasitaikę atveju, kuomet rankena išlenda, tačiau duris neatsidaro. Ši problema buvo išspręsta modeliuose po 2017 metų.
Išvažiavusi kelią turiu pripažinti, kad iš tikrųjų man patinka šito automobilio valdymas. Automobilis paklusnus, stabiliai stovi ant kelio, pasukant vairą į vieną ar kitą pusę, važiuoklė kokybiškai reaguoja į mano komandas ir atvirai pasakius jaučiuosi lyg vairuočiau nedidelį hatchbacką, o ne labai didelį sedaną. Bet aišku, prie to labai prisideda automobilio gale. O geriausiai tas galios naudingumas ir didelio sukimo momento nauda atsiskleidžia važiuojant užmiesčio keliais, būtent ten, kur yra viena juosta į vieną pusę ir lenkiant reikia išvažiuoti į priešpriešinį eismą. Kai su standartiniu automobiliu mūsų lenkimo manevras trunka 10, 15, 20 sekundžių, tai čia ko gero nuspaudus akceleratorius staigiai gali būti, kad lenkimas truktų 3, 4, gal 5 sekundės, kas logiškai padidina mūsų kelionės saugumą. Kalbant apie komfortą, tai situacija užmiesti labai gera, važiuoklė puikiai sudirba, kas liečia važiavimo mieste, tai na, situacija irgi yra gera, bet su 21 colių ratlankiais prieš didelės duobes, prieš gulinčius policininkus, ko gero reiktų šiek tiek prisistabdyti tam, kad negautume labai didelio smūgio į kėbulą. Pavarų dėžė, palaukit, kokia pavarų dėžė? Čia toks dalykas net neegzistuoja šitame automobilyje ir tai yra labai gerai dėl dviejų dalykų. Visų pirma, nesvarbu, ar greit akceleruosim, ar iš lėto kelsim greitį, nebus jokių pavarų perjungimų, jokių susitampimo, o pavarų dėžė nereikia kaip CVT, kuri irgi neturi pavarų, o važiuoja labai labai tyliai. Na ir kitas, ko gero man dar labiau patinkantis momentas, tai kad jeigu norit staigiai sustartuoti į žiedinę, pavyzdžiui, sankryžą ir kažkur įlyst, tai palietus akceleratoriaus paminą automobilis iš karto pajudės, nebus jokio atsilikimo. Va jum ir elektra. Kalbėdamas apie sąnaudas, pirmą kartą turbūt kalbėsiu ne apie litrus, o apie kilovatvalandes. Tai štai toks automobilis, važiuojant maždaug 105 km per valandą greičiu, ims apie 20 kilovatvalandžių 100 km. Vadinasi, jeigu turim 75 kilovatvalandžių bateriją kaip šiuo atveju, tai teoriškai galėtume nuvažiuoti 105 km per valandą greičiu 375 km. Kodėl sakau teoriškai? Na, nes baterijos talpa bėgant metams, dar kartą paminėsiu, šiek tiek sumažėjo. Norint sutaupyti šiek tiek kilometrų, mieste galima naudoti regeneracijos režimą, vadinasi, važiuojat tik tai naudodami vieną akceleratoriaus paminą. Kai spaudžiat akceleratorių stipriau, automobilis akceleruoja, kai laikot vienodam lygį automobilis taip ir važiuoja, kai atleidžiat akceleratorių, automobilis pradeda automatiškai stabdyti ir regeneruoja energiją atgal į bateriją, taip lyg taupydamas jums keletą kilometrų. Vieno pedalo važiavimo režimas gali pasirodyti šiek tiek keistokai, bet atvirai pasakius pats, eksploatuodamas elektromobilį šiek tiek ilgiau, savaitę ir dvi, prie to visiškai pripratau ir stabdžių pedalą naudojau, nežinau, kokį galbūt kartą per dieną, jeigu man reikėdavo šiek tiek staigiau stabdyti. Kalbant apie garso izoliaciją, tai viskas labai gerai iš tikrųjų, jeigu langai turėtų rėmus, gal būtų dar truputėlį geriau, bet iš tikrųjų, na, logiškai variklio garso nesigirdi, padangų jokio garso nesigirdi, kadangi dabar už lango šlapia, tai šiek tiek girdisi tas šlapumas ir kaip automobiliai važiuoja. Bet šiaip garso izoliacija tikrai labai gera. Na, o kas liečia matomumą, tai priekyje iš esmės beveik visi elementai man patinka, veidrodėlis pakabintas aukštai, šoniniai veidrodžiai dideli, langai platus, vienintelis dalykas, kas man užkliūna, tai labai storas priekinis statramstis, tai kažkur išsukant ar išvažiuojant, gali tekti taip aplinkui pasidairyti, bet tai nėra labai didelė problema. Kiek didesnė problema, man atrodo, labai labai siauras galinis langas. Bet aišku, ko gero ir su šita problema automobilis gali nelabai sudėtingai susitvarkyti, nes, na, eismas už nugaros matosi, o jeigu parkuosimės, turim labai kokybišką galinio vaizdo kamerą. Kaip ir problemų kilti neturėtų. Tai maždaug tokia ir yra situacija. Tai ar verta pirkti Tesla Model S? Visų pirma, atsakykit man į klausimą, ar jūs jau pasiruošę pirkti elektromobilį. Vadinasi, ar turit kurį patogiai pakrauti ir ar turit kur, na, pigiai pakankamai jį pasikrauti.
Jeigu jūsų atsakymas taip, tai ir mano atsakymas taip, nes automobilis gerai valdomas, komfortiškas, praktiškas, turi daug vietos viduje, žodžiu, su juo viskas labai tvarkoj. O jeigu perkate elektromobilį, kuris nėra senesnis negu 4 metai, iš valstybės dar galite gauti ir 2500 eurų subsidiją. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, saugių ir neslidžių kelionių ir pasimatom maždaug po savaitės. Iki!